Na, ką jūs sveikot, visus jums sveikinu, vėl iš Muškotis ir šiandien žaidžiame R154. Ir šiandienos epizode darysim tokį video apie Winning Roulette. Kai kurie iš jūsų prašėt manęs padaryti video apie Winning Roulette, tai va štai bus video. Parodysiu jums visus pačius geriausius spotus, kur geriausia kokią žuvį gaudyti panašiai. Tai va nieko nelaukia, galim tiesiog eiti iš karto į video ir jo, pradėm. Taigi, pirmasis spotas yra karosų spotas, va koordinatės 85, 111, mapė yra E4, ir va čia yra spotas, va čia va kur šitos lelijos, metam tiesiai į jas, klipas yra nuo 6 iki 7 metrų. Tai va, masalai geriausiai yra naudoti koti cheese dout, semolina, egg dout, arba paprasta tiesiog slieka arba megot. Tai va, spotas tikrai yra geras, va čia va, taip va čia va grinai užsimetat į tas į žolės, ir va čia va karosų žmonės gaudo, tai va aš pabandysiu irgi užsimėsiu va greitai, galbūt kažką pagausiu ant semolinos, ko tai cheese dough užsimėsim, pabandysiu be mieną žuvį prodyt, va matot iš karto kimbam pirmos miškirės, tavo spotas tikrai yra geras, dabar gaudau su feederiais, nes mažia kad yra pirmos jau, ir nutrūko gerai, tada reikia užsimės per naują, tavo spotas yra tikrai tikrai geras, sakyčiau, nemažai karosų pasitaiko, va matot vėl kimbam antros, tai va nes gaudžiau feederą, nes norėjau paskelbti biškį šitos amfiderą. Tai va turiu antrą stage, nes buvo nulintas. Gerai, aš čia turiu ir vėl nutrūko. Tai susitvarkiau savo lacertį, tą seną. Ir kurią nebeįmanoma gauti, man pirmos yra, man trečios kimba. Ar čia yra karosas, okei. Okay. Man didukas užkyba. Tai va galite naudoti S6 iki S8 kabliuką. Galit tokius išbandyti, taip va. Ir dabar einam prie kito spoto. Gerai, taigi kitas spotas yra 91113, čia yra aukšlių, tipo blik spotas yra, čia kaip aukšlės, panašiai čia prie pato spoto yra. Irgi va šitam Winning Roulette prūdė, tai jeigu nežinot kaip iki jo daeiti, reikia tiesiog per tiltą perėti. Tai va, gylis yra 17 cm, gaudykit būtinai kokio florų karbono lyderio. Lyderą gali šiaip ir žilką pasikeisti, kaip aš padarysiu, naudokit mažiausiai kabliuką, kokį turit ir gaudysim ant paprastos musės. Va, šitas spotas tikrai yra geras, sakyčiau, man jisai pats patinka. Čia būna ateinu, aš tiesiog pafarmint, tipo, kai reikia man baitfish, tipo, gyvos žuvelės, kai norėčiau gaudyti, va čia šitą spotą būna ateinu, mat iš karto kimba ir jeigu esant mažą lygį ir norit pasikelti tą lygį, tai iš blikų aukštų gausi tikrai nemažą ekspo kiekį, tai galėt ateiti šitą spotą, tikrai nemažai turėtumėt pasikelti ir matot, tai jau kimba iš karto. Čia ant Beglerausi metos buvo, nežinau kodėl, bet man žiauriai patinka jie. Ta šitas plūdės turi visus trys nusipirkęs iš to fair shopą, kuris jau seniau buvo, dabar jau nebėra jie. Panaikino praeitam dėte. Kas yra biškis at, bet visie cool, visą laiką gi nebus. Tai va, okei, okay, aš iš karto turiu matot ir aukšlį. O 56 gramų, o šitą jau gulps bus kokie 5 silver. Jeigu neturit musės arba visos išparduotos yra, galit pabandyti tikrai megot, megot neblogą imba, arba kokį blubber. Tai va, einam prie kito spoto. Tai va, kitas spotas yra 72-84, čia yra šapalų spotas, gaudysim šapalų su spinningu. Štai mapė yra C8, o čia va, referral speedas nuo 20-23, metam va tiesiai va ten priekiu, čia užsimetam, ir tiesiog va čia traukiam, ir sakyčiau, šapalai gerai ima, va, iš karto tik užsimečiau, jau turiu. Va, čia būna ir ešeriai visokios kitokios žuvis pasitaiko, bet dažniausiai šapalai pasitaiko. O ešeriuką turiu. Gerai, vėl užsimėsiu. Taip, man galit išbandyti visokios blizgės, patestuoti, pažiūrėti, ant kurių geriau kimba ar panašiai. Bent jau kiek girdėjau, labai gerai kimba ant šito Zeiman Spikerio, Winning Roulette, turiu savo šapalo trofėjų ant šitos irgi blizgės. Kas irgi yra visai nice, va, turiu čia idę. Jo, idę, idėlę. Gerai, vėl užsimėsiu. Tai va, šitam spotui irgi esu pagavęs daug šapalų netoli trofėjaus. Trofėjaus dar vis nepagaunu, bet visada arti būna trofėjaus. Bet kol kas dar pačio trofėjaus šitam spotui neturiu. Turiu kitam spotui tą trofėjinį šapalą, kurį irgi jums parodysiu. Gerai, tai va, iš karto vėl turiu, matot, čia šedys dabar užkybės. Tai va, galite išbandyti šitą sluotį, kokias tik norite, blizgės. Šiaip sakyčiau, štai irgi visai neblogai yra. Bet gerai, kimbam pačios paprasčiausios, kurie automatiškai visada tik tai prisijungia šitą žaidimą, gaunat. Kai susikūrėt akauntą, va štai turim šapaliuką nedidelį. Va štai 200 gramų, paleisiu šitą. Tai va, ir judam prie kito spoto. Gerai, taigi kitas spotas yra Gudžionų, Dacia ir River Muscle, irgi kartais pasitaiko, bet
Čia skaičiu labai gerai, Magikudžionai, Dacia, tai va, čia supagavę savo Dacia trofėjų, kurį va, greitai jum parodysiu. Štai yra mano Dacia va trofėjus, šitam spote pagau virš 30 silverų už trofėjų, šitas nedaug duoda, bet vis tiek cool yra pagauti Gudžiono trofėjus. Trofėjai, tai va, gilis yra nuo 17 iki 30 cm ir metam tiesiog, va čia va tiesiai. Ir, okei, okay, aš čia biškį per toli nepripratę su merčiūra sugaudyt, nes nesanai labai nusipirkau šį. Čia patį blagasą nusipirkau, va tokiam mažesnėm žuvim gaudyt. Kaip Dacia kokiam, ten galbūt netgi. Šiaip jis nėra blogas, bet turiu menį galbūt mažesnėm žuvėm, nedideliam tokiam. Tai va, šitas yra spotas tikrai geras, 8503, yra prie šitos salos, yra E6, E5. Tai va, tikrai geras spotas, sakyčiau, va čia ir savo Gudžiono trofėjų turiu, ir Dacia trofėjų turiu, va Gudžiono pagavęs gal 5 kokius trofėjus esu. Va, štai jau turiu Dacia. Va, Dacia markeris yra 100 gramų, trofėjus yra 250 gramų, Gudžionas yra 100 gramų trofėjus, tai va. Ir tada einam į kitą spotą. Tai va, kitas spotas yra šapalų spotas ir jis yra ant spiningo. Tai va, užsimam iš karto savo spiningą šitam šiaip spote. Jeigu kam įdomu yra supagavę savo šapalo trofėjų, vieningą rivalėtį, štai šiaip galiu parodyti. Va, štai mano šapalo trofėjus, kurį buvau pagavęs dar atsimenu per streamą, irgi pažinčiu šitos blizgės. Tai va, šitam blizgė irgi yra visai neblogas, sakyčiau, šapalam. Tai tikrai pasitaikytų galbūt ir jum trofėjus, aišku, gali trofėjų ambelin, kurios blizgas pagalvo, čia yra tiesiog nuo sėkmės kaip ir priklausant. Irgi galima skaičiuoti, kiek kiekvienas žuvies trofėjus, išskyrusiam, kokie karosai priklauso irgi nuo sėkmės. Pavyzdžiui, karosą tai labai lengva pagauti, pavyzdžiui, kokį studžioną, dar kažką, tai čia nuo sėkmės vienu žodžiu irgi priklauso. Kaip kada jum pasitaikys, gali būti, kad blogą serverį kokį pakliuo, tai tiesiog persijungit per naują ir jūs į kitą įmetą, tai irgi gali būti taip gebimų, kad nėra. Čia kaip turiu šapaliuką va iš karto užkybės. Tai galit pabandyti visokas kitokas blizgas, pavyzdžiui, Snowflake pabandysiu. Šitą, pavyzdžiui, blizgas jau nebeįmanoma gauti, bet kol jinai buvo, žinokit, gan pigiai. Aš turiu net ne vieną jo nusipirkęs, čia turiu blikam blizgas. Atsimenu, šitojams spote buvo blik trofijų pagavęsim blizgas, bet ne ant šito akanto, kito. Bet tas buvo labai keista, bet ir įdomiai, nes ten buvo irgi. Tiesiog for fun žaidžiau nulinto nuo pirmo lygio. Bandžiau pasikelt. Tai va, sakyčiau, tikrai spotas irgi yra geras. Jau kam įdomu, 108, 124, G3 mepė. Va, žiūrėkit, turiu. Vėl speedas nuo 20, 23. Va, raspas pasitaikė. Va, 1000 silverio. Ne silverio, expo. Tai va, einam į kitą spotą. Tai va, esam kitam spotą. Čia yra šapalų spotas, bet šitam spote galit gauti ant spinningo, galit gauti ant dugninių, tai parodysiu viską. Tavo, jeigu gaudysit ant dugninių, tai patarčiau jo naudoti žiogą, naudoti S6, S8 kabliuką, nenaudokit didelių ir nenaudokit labai mažų. Tavo, ir galit gaudyti geriausia, sakyčiau, yra daugiausia šansų yra pagaut trofėjų, tai yra ant žiogų ir karkvabalių. Cockrofer ir Grasshopper, va, šitų dviejų, sakyčiau, geriausiai, daugiausia šansų, kad trofėjų pagausit. Ir klipas yra nuo 5 iki 7-8 metrų, kažkas tokio. Šitam spotui aš irgi atsimenu gaudydavau, buvau pagavęs irgi beveik trofeinių čiubiką, bet taip ir trofėjo šiandien pasigau šitam spotui. Ant savo trofeinių čiubiką pagau ant spinningo bending rivulete, kas irgi buvo visai cool. Tavo šitas spotas, jeigu su blizga gaudysit irgi metą, va čia va per šitą šakas, o su dugninė metą irgi va šia tiesiai šitą šakas, va tarp čia. Esu padaręs tokį net video, kai gaudžiu šapalų šitam spotui. Galit pasižiūrėti, yra mano kanale. Tai va, ir tada einam prie kito spoto. Taigi, esam dabar šiandienos paskutiniam spote, tai va, šitas spotas. Jau gaudysi ant spinningo, žinokit, čia turbūt visi laukia šitą spotą, ir čia yra lydekų spotas, taip. Tai va, koordinatės, man va, čia yra, šitas yra G7 ir 6 tarp tų dviejų. 106, 93 koordinatės, ir tiesiog va, čia tiesiai metat. Čia, sakyčiau, geriausias winning ribulete, va, matėt, pirmų metimų. Ai, čia. Pagalvau žuvį turiu. Aina savo. Čia į krūmų įsikabinu, okei. Okay. Įdomiai, tai va, irgi pasisenkit biškį nuo krūmų pasisaugas. Pagalvau žuvį turiu. Nepasirodo. O turėjau žuvį, bet nutrūko. Tai va, čia yra lydekų spotas. Tai jeigu gaudysit lydekas, neturit, pavyzdžiui, voblerių atsirakinę, galit gauti ant spūns, kaip aš dabar gaudau, va. Pavyzdžiui, tai va, galit pabandyti džiginti, panašyti, pasukat, atleidžiat, pasukat ir atleidžiat. Šitas spotas irgi yra visai geras, bet iš karto įspėju, jeigu gaudysit lydekas, jos yra gan stipros, labai žuvių, šiaip sakyčiau.
Ir būtinai, būtinai naudokit steel pavadėlį, nes jeigu naudosit fluorokarboną, žinokit, lydekos gali jums nukasti jį, nes jos turi aštris dantis ir jeigu nukasim pavadėlį, jūs prarasit ir pavadėlį, ir blizgę, kas tikrai nemanau, kad jūs norėtumėte to. Tai va, gerai, va, iš karto turiu. Gerai, čia šapalas, oho, kilas 500, nice, tai va, spotas tikrai yra geras. Pats jau čia labai gaudydavau dar mažo lygio, čia eks pakeldavau zvabiu šitam spote. Šiaip visada galima skaičiu ir sėdėdavau dar su draugu Edžiu. Seniau, mes šį spinį gaudom, nes seniau mane labai domino dugnynė, man labiausiai buvo įdomiausia su spiningu gaudyt. Tai va, spotas tikrai yra geras, gali tikrai ateiti į pabandyti. Galit bandyti ant wobblerių, galit bandyti ant hunter, pavyzdžiui, spoons kokių, aš skaičiau, šiaip jeigu norit lydekų, šitas spoons yra vienas geriausia turbūt. Kiruana Hunter, 0002, šitas juodas, tikrai labai geras yra, daug lydekų pasitaiko. Ir kartais va šapalą pagaunat, va lydeką ar turi, matot? Kaip tik. Lydekų šapalų galit pagauti, netgi starkį galit kokį pagauti, kas irgi yra visai nice dalykas. Kaip būtų, nes jie mėgsta irgi ant spoon pasitaikytų. Tai va tikrai geras potas, galit ateiti pasižiūrėti, kaip pagausit, galit parašyti komentarus į ką. Gerą pagaut vienam iš tų spotų, kas tikrai būtų fun pasižiūrėti man description'e. Komentaruose, ką jūs parašėte esat. Tai va, ir jau manau, šitam epizonui bus viskas, parodžiu jum. Ok, ir vėl pasneginau dar. Parodžiu jum geriausius spotus vending ir valete, kur daugiausia pagaunu lydekų visokių, panašiai. Taip, o kiekvieno žuvies galima sakyti geriausios. Šupalai, pavyzdžiui, kaip puikiai blikai, karosai, va, jums parodžiau biškiai, ką silverio užsidirbti, nes keli iš jūsų mačiau, esat prašę manęs padaryti, va, šitai video padariau. Tai va, žiūrė, ačiū visiems, kad žiūrėjote, jeigu patiko video, nepamirštum paspausti like, subscribe ir susitiksim kitam epizode. Ate.